su taip vadinamai suaugusiais, kurie baigė jau aukštuosius, pradedi kalbėti ir staiga pamatai, kad nu, kai kuriuose vietose visiškas, reiškia, briedas vaikiškas eina. Visiškas. Paskui staiga vėl protingai suaugusiai išneka, paskui vėl ir nuvažiuoja. Apie ką eina kalba? Apie tai, kad tikrai ta paauglystė yra prasitęsusi, o tai reiškia, kad ir elgtis su tai žmonėm reikia atitinkamai, nes nėra paauglio asmenybės. Paauglio asmenybė yra mozaika, kurioje yra atskiros dalis suaugusios asmenybės ir vaikiškos asmenybės. Ir todėl tie šokinėjimai iš vaikiškų į suaugusio elgesio formas yra absoliučiai natūralūs jiems. Absoliučiai. Ir nereikia ant jų pykti, negali būti kitokie.